Kada reikėtų pradėti keisti tą savo gyvenimą, tada, kada mums jau nebepatinka. Kur ta riba, kur tas dugnas, tikrai niekas kitas negali pasakyti, išskyrus patį žmogų. Todėl, kad aplinka taip gali sakyti, tau reikia tvarkyti sveikatą, tau reikia sukūsti, tau reikia, tu nuolat pavargęs ir tau reikia pasikeisti. Bet svarbiausias dalykas yra, kaip mes jaučiamės viduj. Ir tik tada, kada mes priimam vidinį sprendimą, ne tai, kad reikia, o aš noriu, tada mes galim pradėti keistis ir tas yra labai akivaizdu. Netgi stebint žmogų iš šono labai matosi, ar jis ieško priežasčių, kodėl nedaryti, ar jis ieško priežasčių, kodėl daryti ir kaip atrasti būdą, kad tai tęstųsi ilgai. Kodėl skiriasi tie dalykai, kada iš proto ir tas noriu emocinės? Tai labai yra ypatingai svarbus dalykas, nes jeigu tai yra tik iš proto, kad aš nusprendžiau, dažniausiai tai trunka labai trumpai. Tokiu atveju žmogus dažniausiai griebiasi dietos, jis labai save suima, sukontroliuoja, suvaldo tam tikrą laiko tarpą, bet tik didesnė stresinė situacija ar šiek tiek pasikeičia kažkas ir viskas. Ir bet kokiu atveju tai trunka ganėtinai trumpą laiko tarpą. Kada mes jaučiam viduje, kad viskas, aš priejau tą ribą, man reikia keistis, tai tokiu atveju mes nuo pat tos dienos, ne nuo pirmadienio, ne nuo sausio pirmos dienos, nuo pat tos minutės pradedam galvoti, ką man daryti, kaip man keistis, ar man reikia palaikymo. Žinoma, su palaikymu yra visada lengviau, jį galima gauti iš aplinkos, galime gauti, na, iš tokių kaip aš, kurie padeda ir žino ir nuveda ten, kur reikia daug greičių. Bet vėlgi, labai svarbu vidinė branda ir suvokimas, kad aš noriu keistis ilgam, o ne tai, kad iki gimtadienio, iki šventės, greit, greit, ir paskui neaišku, kas tada ateina ta šventė. Tai gali būti tarpinė motivacija, bet tada reikia nusimatyti tolimesnius tikslus ir tada vėl viskas ir pasileidžia ir vėl grįžtam prie to pačio. Ir vėlgi, kas yra blogai, jeigu mes planuojam tik tai labai trumpą laiko tarpą, tai tokiu atveju žmogus dažnai renkasi sprendimus, kurie yra visai jam netinkami, jam asmeniškai netinkami ilgų laikotarpių, nes galvo, kažkaip pakentėsiu, pabūsiu iki to momento, bet vėlgi tas trunka tik ribotą laiko tarpą. Kai mes nusprendžiam keistis visam laikui, mes ir ieškom sprendimų, kaip įsipatoginti toj naujoj vietai, kaip tai mums būtų komfortas ir kuo daugiau mes randam tokių sprendimų, tuo mums greičiau tai pasidaro kaip rutina ir mums nebereikia apie tai galvoti. Mesgi negalvojam, kaip užrakinti duris ir kitą kartą net reikia pagalvoti, ar tikrai užrakinam. Tai turi tapti įpročiu, o įpročiu tampa tik tai tie dalykai, kurie priimtini viduje yra.